žiauriai išalksiu po šitų kovų. Apskritai bijau klausimų. Aš apie Žalgirį, tu apie Neptūną. Nu, dar kai žiūrėtas, ką nors apie Klaipėdą, tokiai man atsakyti apie Klaipėdą. Aš apie Kauną nelabai ką žinau. Viskas gerai, nieko nebijom, pasiruošę kovai. Apie mane patį, pavyzdžiui. Sakyčiau, kada gimęs, kiek metų. Kažkaip be kozirio, aš matau. Tu užsislėpęs, man atrodo, tiek vyriausias komandos žaidėjas. Viską žinosi. Nuo 15 amžiaus rašytiniuose šaltiniuose minimas Klaipėdos vardas. Tačiau žinoma, kad dar anksčiau šis miestas turėjo ir kitą pavadinimą. Nemeris. Jis du, neuskaitykit šitoje, viskas. Neuskaitom. Sakė išklausyti. Aš nekantrus. Kada švenčiamas Klaipėdos miesto gimtadienis? Rūpyčio pirmą. Pirmą? Tu galvoji antrą? Pirmą savaitgalį norėjau sakyti. Apie kokį žinomą klaipėdietį kalbama? Dalyvavo ketveriose olimpinėse žaidynėse, buvo televizijos laidų vedėjas, pavardė asocijuojasi su uogos pavadinimu. Uoga. Uoga? Nu, tu turi žinot šitą, davai, aš tau duos, leidžiu šitą, tu ir kaip šitą. Uoga, uoga, uoga. Olimpinės žaidynės ketveriose. Višniauskas koks nors. Uoga. Višniauskas. Ramūnas. Tai čia Višniauskas, aš atsakiau, ne? Aš? Iš kokio miesto yra kilęs Neptūno vyriausiasis treneris Dainius Adomaitis? Šakių, jo. Lygiai atsakė. Jis neišklausė klausimą. Nu, diskvalifikuos tai kitą kartą. Kokioje Lietuvos komandoje žaidė Neptūno legionierius Jimmy Barono brolis? Lietuvos ryte. Ryte Lietuvos. Tai gal labai lengvi klausimai, mes kartu sakinėjom, nes aš žinėjom. Bet tu vis tiek neišklausai dar iki galo. Kaip dabar tikrai iki galo? Ne, jūs teisėjas. Duokit startą. Teisėjas iki galo buvo? O, ką tu meluoji ten dabar? Kas šios citatos autorius? Mano pinigus skaičiavo aplinkiniai. Kai žaidžiau krepšinį, man svarbiausia buvo ne pinigai, o pat žaidimas, ambicijos, noras ką nors įrodyti, nugalėti. Sabonis? Aplinkiniai skaičiavo pinigus. Jasikevičius. Kuzminskas? Mindaugas. Marčiulionis. Chomičius. Krutinaitis. Songaila. Matijauskas. Ruskas? Aišku. Ką nežinojai? Kas laimėjo praėjusį sezoną organizuotus LKL šokėjų karus? Leader Dance. Čia kažkur jos. Čia, supažinys. Tau gerai, tu tai matėš, tai ką aš užsienį nemačiau nieko. Verta buvo. Tai aš dar spėsiu pamatyti. Įvardykite keturias Stambulo komandas, kurios šį sezoną žaidžia Eurolygoje. Fenerbahčių. Galatasarajus, Anadolu Efes, Fenerbahčių. Be jo. Pagalavai. Turėjau labiem duoti. Ne, ką žinau. Dabar. Teisėjas. Dabar jau aš pirmas buvau. Koks yra Mikės Pūkuotuko rožinio draugo vardas? Paršelis, nu tas. Knysliukas. Knysliukas? Tai čia vardas? Knysliukas, nu. Tai čia jis yra Knysliukas, o jo vardas koks? Knysliukas. A, nu bet tai jie visi Knysliukai. Paršiukai Knysliukai. A, visi Knysliukai. Taigi jie Knys. Kas yra Ducati, Gagiva ir Bimota? Motociklai. Tai čia jau jūs pati pasakėte Ducati, nu tai aišku, kad čia motociklas. Nu. Nu, tai viskas paprastai čia. Nu tai, tai čia aš koks sudėtingas. Čia atsakinėti tokius, aš ne, man net rankus nekyla. Kad čia tokių labai buvo, tokių ginčitinų. Ačiū, sveikinu. Sėkmės finale. Čia kaip boksė, matai, laimėjo, atrodo, kad vienas, bet pasveikinu kitą.